Фостер. Бінто з Камоліс. Фостер і Сіш Віршоу. Рапошти ще епізода. Поки Бінто з Камоліс. Фостер і Діймас із Віршоу. Чо бо? Бо сістяк, чек тек і так, і сурдіня. Томас Димша пошевдіне Алвара Фрідріксонер. Прометий штулі Ангера Суланова. Судіка Андра Шанца. Коуно Жальгрю. Кейчесі Гінамейті. Штей. Бокс. Грошуса Паулінга. Чіче Сісір. Побіклі сина Дніперто не було мінусініс. Ого. Андрей Савейна у Дінде і Полі Межайджа. Ір агресив. 12 ташку скірдумас. Ріо може вирігу 100 секунд. Команда, tačiau serija dar nebaigta. Štai toks. Igno Brazdeikio triuškinamas dėjimas. Žaidžia vienas prieš vieną čia Watsonas. Negali ramiai kvepuot. Gražiai kerta. Dar vienas puikus perdavimas. Madre mia. Orlen Lietuva. Puikus. Gorono Huskičiaus perdavimas Džidži Golomanui tarp kojų. Įmuša. Elementaru, Watsonai, tarė Huskičius. Įmuša įvartį Goronas. Ir dar tokį įvartį, po kurio vartininkų plėšti pergalę. Jordanas Duffy pašoktina varžovus. Žemelas Morisas iš toli metą netiksliai pats atkvačiam. Paskutiniųjų metimų Žemelas Morisas lygina serijos rezultatą. Pergalė Džemelas Morisas, jo pirmas metimas, neatsitvėrė jo Jeffrey Garrettas ir pagavęs kamulį laikų išmeta. Spėjo paleisti kamulį Morisas per rakto skilutę. Išlenda Panevėžiuose. Bet Bičkauskis vienas, jau atrodo, norėjau sakyti, viską išsprendė. Visas darbas buvo padarytas, pritrūko tik taškų. Bičkauskas! Ir 8-0 antrajame kėlinyje spurtuoja 7 bet Lietkabelis 20. Paskutinė minutė. Taylor's Ice. Tai yra vardas, kurį Kauno Žalgiris sirgaliai galės pridėti nuo baudų metimo linijos. Na, panašu, kad jeigu Žalgiris laimė, tai... Taiko! Normato rankose kamuolys. 7, 6, 5, 4, 3, Markusas Fosteris įkaita. Plius vienas kūrybės rytas. Kazys Maksytis prašo minutės pertraukėlės. 16. Tai ir čia kiti žalgiriečiai turėjo padėti Arnui. Visi įbedė akis į savo teigiamus žmonės ir nemano, kas darosi, kad tai yra įtampa. Ir Fosteris išveda į priekį rytą. Gorimas ne iškart atakavo iš toli, šiek tiek sudvėjojo. Nedaug trūko vėl iki patakyto tritaškio. Kevino vėlavo gynyboje, greita Žalgirio atako ir Veisas drebina ryto krepšį. Dar kartą šis epizodas, koks geras Butkevičiaus perdavimas ir Veiso dėjimas vieno rankos. Į Vilniečių tašką šiame kelinuke. Kevino Butkevičiui. Butkevičius ir tai jau yra. Tai buvo dar sykį Arnas Butkevičius. Akys pakaušyje.